Ką, prieš rungtynę sakiau pirmiausiai tai noriu padėkoti visai komandai, žaidėjams pirmiausiai, ką jie šiandien padarė, sakykime, kaip jie kovėsi, tai, nu, aišku, iki galo sakiau, kad iki galo kautųsi viskas, nes čia krepšinis žaidžiamas 40 minučių, tai vat, aišku, labai norėčiau padėkoti ir asistentams, ir šitą, ir Andriui, ir Lukui, žodžiu, visi, kurie prisidėjo prie šitos pergalės. Kurie tikrai tikėjo. Taip, kad labai smagu už komandą. O šiaip, vėlgi pasikartosiu, sakiau, kad šitą, kad reikia žaisti 40 minučių ir aišku, vėl pridarėm keistą tas akcentuojimą, bet gal galima nurašyti po kol kas ant, kad jauna komanda, dar kažką, nu vėl šiandien. Gerai, laimėjom rungtynę su 21 klaida. Nu, žiauru, 21 klaida, 15 vėl rezultatyvų. Nu, aišku, vėl noriu pasidžiaugti, kad antras rungtynės iš eilės, kur tikrai stengiuos daug kalbėti viską, atkovoti kamuoliai. Antras rungtynės tiek prie Žalgirį, tiek tikrai prie Utenos tą priekinę liniją galingą mes vėl laimėjom lentą. Tai. Tarp kitko, prie rungtynės irgi sakiau komandai tiesiai šviesiai, sakau, aš manau, kad sakau, kas šiandien laimės lentą, tas laimės rungtynės. Nu, panašiai taip ir vyko. Aišku, vėlgi. Taip pat gaila Utenos, sakykime, nu, kaip gaila 17 baudų parametė irgi. Čia, sakykime, mūsų pusėje pasisekė. Vėl nežino, reikia tada, nu, čia jau, sakykime, jau. Tegu jie sprendžia, kodėl tiek baudų. O šiaip tai tikrai, sakau, smagu. Smagu už komandą, ačiū vyrai. Nerealūs vyrai, iš tikrųjų, kaip rūbiniai smagu, tai labai džiaugiuosi už juos. Kiek tos rungtynės geros jau su Žalgiriu pridėjo komandai psichologinio pasitikėjimo? Šiaip aš jiems, vat šiandien prieš rungtynę sakiau, kad nu, jūs negalite eiti į aikštelę, kad nu, jūs turite pakeisti mentalitetą, ta prasme, kad jūs negalite eiti, nu va, kažkaip atžaisim, gal kad mažai gauti, kažką tai tokio, nu, sakau, jūs turite tikėti, kad jūs einat į rungtynės, kad jūs turite eitam pergalės, tuo labiau namuose žaidžiam. Nežinau, gal tas suveikė, gal tos rungtynės tokios su Žalgiriu, tokios jiems biškį irgi įkvėpė, kad vos Žalgirio neparklubnėm, tai nežinau. Nu, labai tikiuosi, kad jie įgavo pasitikėjimą pagaliau, kad tai vat, nes tikrai buvo tų pralošimų labai daug, tai nu, visiems iš tikrųjų pralaimėjimai labai kerta per galvą, tai kuo jų daugiau, tuo nu, nebetiki žaidėjas, būna ir tai treneris, nu, sunku patikėti, kad tu gali laimėti. Nu, bet va šitos dvi rungtynės kažkaip nežinau, daug dėjo, kad čia nesibaigtų. Labai dažnai šiandien atakuojamas buvo Adrianas Peinas. Kiek apskritai ruošitės šiam Utenos naujokui ir ar čia rungtynių eigoje nusprendėte, kad negalima jį laužti? Čia rungtynių eigoje kažkiek gavosi, vėlgi tokios informacijos kažkur per daug neradau, tik tais per tą patį Synergy kažkur pasižiūrėjau, pasiklausinėjau aplinkui, kas per žaidėjas, kad tikrai superinis žaidėjas. Aišku, mums gal iš dalies pasisekė, kad jisai tik už vakar atvyko, tai jam vėlgi aklimatizacija, bet šiaip tais, nu, šiaip labai daug pridės Utenai. Tie jau dabar matosi, nu, tikrai Eurolygos žaidėjas. Tai va, gavosi, jeigu rungtynių kažką žiūrėti, vėlgi, kol jisai buvo nepavargęs, nu, mums pridarė bedų, bet paskui pavargo vis tiek tos, nu, ta gal kelionė atsiliepė, aš nežinau. O kiek rungtynių, jeigu turėjo įtakos tos tiek vienos, tiek kitos komandos pražangos išsibauduoti žaidėjai? Čia mūsų ta prasme. Ir jūsų, ir varžovų vis tiek reagavote, kad tai, kad Gustys penkias gavo. Čia nežinau, gal tas. Pradžioj tas kontaktas toks, aišku, aš nesakau, mūsų baudos tai tikrai buvo, bet vėlgi, nu, Utena šiais metais tikrai labai fiziška komanda. Ir jie tą parodė, būtent pirmam kelinį mes gal buvom kažkiek nepasiruošę ar kažką tais. Ir ne tai, kad nepasiruošę, bet kietai čiupo mus ir mes, nu, truputį taip gavosi. O mes, ką žinau, vieną kitą baudelę ir. O paskui jau prisitaikėm prie jų fizinio to fiziškumo, sakykime, ir pradėjom kažkaip žaisti. Prieš rungtynės jau buvot nusprendęs, kad įdį šiandien rungtyniaus ir apskritai kokį jis... Kas tu rungtyniaus? Naujokos komandos įdį. Žinokit, šiaip eigoje sprendžiau, aišku, jis irgi čia, kaip sakykime, pas juos Peinas atvažiavęs, pas mus naujokas irgi dvi dienos. Tikrai svaršiau prieš rungtynės, kad aš jį kaip ir leisiu, bet jau pamačiau, koks kontaktas šiandien yra, tai... Jeigu irgi nusprendžiau, kad nu, irgi žmogų dabar išleisti tam, kad jisai realiai dvi treniruotės tik buvo pas mus. Tai realiai jį išleisti tam, kad išleisti ir atsižymėti. Nu, aišku, vėlgi aš jau buvau pasiruošęs, nes Jovanas šiandien truputį tų baudų prisirinko per greitai. Ir, bet nieko, kažkaip radom bendrą galbą, išsikutenom ir
Ir taip gavosi, kad naujokas, nu, sudvėjojau šiandien leisti. Vienintelis pliusas, kad Vidui Ginevičiui, tai senam kovos draugui. Bet tai bendrai mastant, gal šiandien Peinas geriau būtų ir neatvažiavęs, kaip čia visi išgyrė ir visa kita. Nors aš nesakau, pats pirmas jo išėjimas nebuvo blogas. Bet paskui jisai tiesiog perdegė, pradėjo ten ale imtis vienas, čia paimsiu, įmesiu ir padėsiu. Na, aišku, nu ką jis, iš lėktuvo žmogus. Man jo pykti tarsi negali, bet pradėjom rungtynės gerai, su ta normalia rotacija, normaliai tie žmonės, viskas. Bet, na, kada prasidėjo, aš kaip sakau, tie keitimai, tokie jau mes ten išsimušėm ne savo rotacijoje taip tapome, ne, reikėjo pradėti juos rotuoti, nu ir viskas prasidėjo. Iš tikro, nors šiaip paėmus, mes turėjom tiek progų, tiek galimybių, nu, vien 17 pramestų baudų, aš nežinau, ar esu per savo, kiek čia treneriu esu, matęs tokio dalyko, kad 17 baudų pramesti. Ne, neturėjau tikrai. 2-0, 2-0, 2-0, ten prie tokių, kur jau ten gali arba nubėgti, arba perimti vėl iniciatyvą, nu 2-0 ir o tenai tau atgal įmeta. Tai buvo skaudu galų gale, nu tie prametimai iš pokrepšio šiandien vėl kažkokia tai stebuklais. Bet šiaip viskas čia pakankamai logiška, nes mūsų Džiailinas, kuris vienintelis žaidėjas buvo, jam teko žaisti 303 minutės. Jo, tas pats Vaitkus su nuskausminamais irgi jau sakė, nebežaisi antroji pusė, nes jam ten skaudėjo, bet paskui sako treneriu, nu dar išeisiu. Tai va, tai trūksta to pagrindinio žaidėjo, mums iš tikro reikia pasakyti, kad mes dabar žaidžiam nu, su kombiniais ir sudėtinga. Bet čia nepasiteisinimai, šiandien tiesiog nežaidėm krepšinio gerai, nu nežaidėm mes to krepšinio gerai. O kiek neigiamos įtakos turėjo tos nesuvaldytos tiek žaidėjų, tiek momentais galbūt jūsų emocijos? Mane stebina, kada išmuša Sargiūnas kamulį, išmuša kamulį iš nugaros Džiailinui, kamulys nurieda į kitą pusę aikštės, jis pasiema kamulį ir šilpia vidurio liniją. Nu irgi dar nesu matęs tokio dalyko. Su šilpė šiek tiek sureagavau emocionaliau, bach, man techninė iškarkalė. Po klaidos, kaip visada, seka antrą klaidą. Tai buvo klaidų, nu, negali sakyti, kad nebuvo. Bet mes labai daug patys, nu, aš kaip sakau, 17 baudų pramestų, iš pokrepšio pramestų, nu, aš neįsivaizduoju, ar taip galima šitiek dovanų duoti. Nu, čia prieš kalėdas matyti. A didžiausias Peino problemas buvo turbūt gynyboje ar kažkur kitur? Be abejo, jisai silpnai susitvarkė gynybos užduotis, be abejo. Bet, nu, vėlgi, tai jis vakar žiovaudamas atėjo į treniruotę, ten truputį pasilakstėm ir šiandien iškart į varžybas. Tai aš dar kol kas kažkaip tai čia neturiu ką čia jam ir sakyti. Tai, bet aišku, kalbėsim, ką mes darom prie vienos situacijos, prie kitos, tai be jokios abejonės. Na, kai Rokas Gustys gavo tą penktą pražangą, buvo minčių nebeleisti Peino žaisti su likusiu žaidėjų? Aš jo ir nebeleidau, ir bandžiau su Zdanavičium, bet Tomas šiandien nu, nesusitvarkė. Nu, nesusitvarkė, sakykim taip. Tai jį teko kažkuo keisti, tiesiog liko tokia rotacija. Tam pačiam Ernestui tokius skausmingus, Bekdoras, Sargiūnas, nu ten jau aiškinam, kad jie ten daro tą dalyką, bet va paėmė gavo jisai irgi. Nu tai jauni žmonės, aš sakau, jų pykti aš negaliu. Tik tai pykta, kad, nu, jo, nei Vytauto Šulskio 5 pražangos, tas pats Gustys 5, su nauju Peinu žais, arba su dviem jaunais, sakau, vėl likom 5 rotacijoje, Lekūnas 5 pozicijoje, nebuvo lengva, bet galas, bet čia per daug atidavėme situacijoje. O kažkoks paaiškinimas, kažkokia versija tiem netiksliem baudų metimams, tiems metimams iš pokrepšio yra ar tiesiog? Sunku pasakyti, man čia tikrai galėtum sakyti, kad na, ale atvažiavom nesusikaupę, bet mum nesusikaupti šitoj stadijoje, kur mes neturim žmonių, du žaidžia ten, kaip sakau, su nuskausminamis tais mūsų žaidėjas, ten su šonu, su muštu vis krypčiodamas rodo, kad jam skauda ir ten Ignas. Tai, nu, čia mes tikrai, aš nemanau, kad ta buvo situacija. Nežinau, nu, gal, bet nemanau. Šitiek prametėm, nu, tragediją iš tikro šitoj vietoj. Neturėjom tokių rungtynių šitą sezoną, iš vis neturėjom su baudom tokių problemų.
iš pokrepšio gal ten buvo pradžioje sezono, truputėlį buvom ten prametę esam. Bet kad šitai, kur ten, dvitaškai mūsų ten... Kada to rotacija? Aišku, aš daugiau gal sakyčiau šitam problemą mūsų dėl to, kad mes, kad mes nežaidžiam jau antrą mėnesį 5-5. Mes neturim to varžybinio krūvio treniruotėse, mes nepasidarom. 4-4, ten 3-3 žaidėm, ten tokių. Tai sakau, va, gal iš tos pusės reikia žvelgti, tai pradėsim žaisti, va Patrikas grįžtam ant Žalgirio, pasidarysim, gal tas treniruotės bus paprasčiau. Jo, galų gale, nu, ir tos ramybės, tų situacijų sprendimo, nu, tai žinot, kai tu neturi to, tų savo pagrindinių smegenų, tai Patrikas ir Gecevičius, tai irgi sudėtinga, reikia pripažinti, kad mes, nu, nors vėlgi išnaudojom, kaip sakau, išprovokavom, metėm, nu ką dabar. Kada jau 5-5, Milleris sugrįžta artimiausiu metu, Norbertas Giga, kada? Jo, tai būdu ant Žalgirio, aš tikiuosi, kad jie bus ir mes pradėsim sportuoti 5-5, mes grįšim į tą savo normalios komandos išvaizdą, taip galima sakyti, nes dabar tai nu, ten išsimėti išsiblaškę, bet vis tiek šiandien manau, kad net ir tokiai situacijai galima buvo imti pergalę, bet, nu, reiškia, negalima.